jis prisikėlęs ir tarp mūsų. Jie patys negali tikėti, nes jie žino, jie sunkia sakyti. Kristui. Su jumis sveikinasi ateitininkų federacijos generalinis sekretorius Ignas Kriaučiūnas ir kviečiam atsistoti bei pradėti 2024 metų ateitininkų federacijos suvažiavimą, įnešat ateitininkų vėliavas bei sugėdant Lietuvos Respublikos himną. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpatie Jėzau, susirinkome tavo vardu. Būk mūsų tarpe, apšvies mūsų protus, uždek mūsų širdis. Tu, kuris esi meilė, uždek mūsų širdis meilę, kad mes galėtumėm mylėti. Nurodyk mums kelią, kuriuo turime eiti ir duok jėgų tuo keliu eiti. Apšviesk ir atnaujink mus, mes, kurie siekiame visą atnaujinti tavyje, to negalime daryti, nebent tu ir tavo dvasia mūsų pirma atnaujina. Mes, kurie norime mylėti, nemokime kaip, iki ko mes patiriame tavo meilę. Atsiųsk savo šventąją dvasę, lydėk mus per šias dienas šiame suvažiavime, mūsų sąjungose, mūsų rinkimuose, mūsų bendravime ir bendrystėje. Kad visa o visa galėtumėm atnaujinti tavyje, kuris gyveni ir viešpatauji per amžius. Garbė Kristui, kuris prisikėlė. Gerbėme ateitininkai, mėly draugai. Sveikinu jūs susirinkusius. Sveikiname visus iš Airijos. Sveiki visi. Kaip jaučiamės? Gerai, super. Labai ačiū, ekscelencija, ačiū Seimo nariai, gera matyti jūs, draugai, bičiuliai, čia ir prie mūsų transliacijos, kas prisijungėte, tiesioginės. Dirbom ilgai ir komanda, kad šiandien kiek įmanoma daugiau šios suvažiavimo dalių būtų prieinama jums taip pat tiem, kurie negalite čia dalyvauti gyvai, bet ir tų, kurie čia dalyvaujate gyvai, yra labai daug. Ir ką tai rodo? Tai rodo, kad mums rūpi. Mums rūpi ne tik mūsų organizacijos dabartis. Mes didžiuojamės ne tik praeitim, bet iš tikrųjų esame numatę didelių žygių ir ateičiai. Ir čia norėčiau tikrai pasveikinti ypatingai tuos žmonės, kurie šiandien dar kartą davėte arba atnaujinote savo ateitininko įžodį. Tai yra dovana. Šių dienų bėgyje išrinksime naują valdybą, tarybą, kontrolės komisiją, naujas centro valdybas ir žinoma, naują federacijos pirmininką. Esame tikrai apdovanoti, turėdami du puikius kandidatus. Darydami sprendimus, kurie nulems mūsų organizacijos ir sąjūdžio tolimesnę ateitį, nepamirškime paprašyti dieviškos globos ir išminties. Turint tai omenyje, norėčiau baigti šį trumpą žodį kunigo Stasio Ylos malda, skirta susirinkimo pradžiai. Viešpatie Kristau, tu pasakėjai, kur 2-3 susirenka mano vardu, ten ir aš esu. Būk su mumis šią valandą. Vadovauk mūsų mintims ir žodžiams, atnaujink mūsų širdis ir padaryk mus vertus atnaujinti kitus. Per tave, mūsų viešpatį. Amen. Linkiu jums darbingo ir prasmingo suvažiavimo. Sveikinuosi su jumis, aš Liudvika Strikutė ir mano būsima kolegė Emilija. Tai vesim jūs per šį suvažiavimo abi dienas, tiek šiandien, tiek rytoj. Garbė Kristui. Garbė Kristui.
bendražygiai. Brangus ateitininkai ir svečiai. Labas vakaras. Prieš jūs ateitininkų choras. Mes net sukūrėm pavadinimą šiam koncertui, labai tik kelių kūrinių koncertui. Jis vadinasi Ateitininkai – vieta, kur susitinka svajonės. Šiame pirmininko darbe buvau įkvėptas ne tik buvusių mūsų organizacijos idėjinių vadų pavyzdžio ir įžvalgos, bet ir tikrų šventosios dvasios išliejimo momentų, ypatingai jai veikiant per mūsų federacijos dvasios vadą, kuris kasmet daug savo brangaus laiko skiria užtarimo maldai už mūsų bendruomenės atsakinguosius. Nepaprastai branginu viešpatės kalbėjimą mums šiandien. Jau nekartą esu minėjęs, kad evangelija yra gyva, kad gyvename šventosios dvasios laiku, kad Dievas bendrauja su savo tauta ir veda ją per šios dienos iššūkius. Viešpats yra paruošęs misiją savo bažnyčioje, Lietuvoje ir visame pasaulyje. Ta misija nėra nauja. Būtent dėl jos ir esame suburti. Bet norėdami atsiliepti į viešpaties kvietimą, turime susitelkti ir kartu atsiliepti į asmeninį ir bendruomeninį pašaukimą. Ateitininkų federacija yra, tikiu, išliks seniausia, didžiausia ir turtingiausia katalikų asociacija lietuvių tautoje. Vien šio fakto užtenka, kad suprastume atsakomybės svorį, kuris mums tenka, kad kai bus teisiamos tautos, lietuvių tauta nebūtų pasmerkta amžinybėje. Kortelės pusės su ryškiai žaliu lipduku, todėl būkit atsukę būtent į balsų skaičiavimo komisiją, atkreipkit dėmesį, kad tik tai tokias korteles skaičiuojate. Sveiki visi. Garbė Kristui. Garbė Kristui. Garbė Jėzui Kristui. Garbė Kristui. Tai būdama taryboj lietiniam tautiniam ugdymui galbūt. Teko nuo rudens prisimti šias pareigas. Degu, kaip noriu tarnauti jums ir aukotis. Būti ateitininkų federacijos pirmininku. Mane kaip moksleivį akademijose Petras Kisielius yra įkvėpęs gyventi ne savo, o kitam ir idealui. Esu apdovanotas malonėmis turėti tokius mokytus kaip sesuo Daiva Kuzmickaitė, sesuo Janina Tumėnaitė, amžinatilsi, Arvydą Petrą Žygą, Vygantą Malinauską ir visus kitus, kurie lydėjo mane nuo pat moksleivio akademijos, buvo labai nedrasu, tačiau tų mokytojų dėka galėjau atsiskleisti, pažinti save, atrasti savo talentus ir dovanas, kurios gimė per santykį su jumis, su mano mokytojais, su mano draugais, su bičiuliais, kuriais toliau jau virš 30 metų esu ateitininkijoje ir nepaliauju iš jūsų semtis idealizmo. Gerai jūs visus čia matyti. Pirmiausia, esu labai dėkingas už kantrybę. Žinot, atrodo prabėgo kiek šimtų metų, bet nieks nesikeičia. Bajorų seimeliuose abiejų tautų respublikos laimėdavo tie bajorai, kurie ilgiausiai išbūdavo iki galo ir sudalyvaudavo balsavimuose. Dėkoju savo šeimai už palaikymą, už įkvėpimą ir tėvams už katalikiško tikėjimo liudijimą, už 5 ateitininkiškų principų liudijimą savo gyvenimu.
Mano mama yra pirmoji mūsų šeimos ateitininkė, davusi įžodį kartu su sąjūdžio banga, kai Kaišiadorių Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio grupę palaimino tuometinis Kaišiadorių vyskupas kardinolas Vincentas Latkevičius. Jos pavyzdys ir tėčio drąsa ir įkvėpimas gyventi laisvę, tačiau tarnauti ne savo, o idealui. Visa mūsų šeima įkvėpia matyti toliau, žiūrėti aukščiau ir veikti ne dėl savęs, bet dėl kitų, dėl Lietuvos. Todėl gerai yra matyti visą šeimą, gerai yra matyti jų palaikymą ir už jį labai esu dėkingas. Gerai yra matyti ir jūsų palaikymą ir įkvėpimus veikti. Jūs esat gyvieji liudininkai, kaip reikia tarnauti Kristui, kaip reikia dirbti ir aukotis dėl Lietuvos. Ar ateitininkų jaunimo ugdymo veikla yra svarbiausias dalykas, kurį daro ateitininkai? Dėkui. Ir štai mes dabar jau šiandien galime pasidžiaugti, kad pagaliau turime patvirtintą ateitininkų ugdymo koncepciją. Turbūt ne vienam kyla klausimas, o kam iš jūsų reikalinga ta koncepcija? Kodėl neužtenka kokios nors programos, kodėl neužtenka ateitininkų ideologijos ir panašiai? Atsakymas turbūt būtų toksai. Yra svarbu, kad mes ateitininkai išmoktumėm mąstyti konceptualiai. Kad mąstytumėm ne tik praktiškai, mąstytumėm ne tik ad hoc, kad dabar sustatom programą, kažką padarom, bet taip pat, kad ir turėtumėm konceptualų mąstymą. Bendruomenė dalyvavimas misija yra sinodinio kelio tema. Ir tai yra mūsų kelio tema. Tai aš norėčiau, kad jūs šiandien išreikšdami savo balsą, pirmiausiai gailestingumo sekmadienį, tikrai skirkit tą strėlinę maldą prieš įrašydami ar prašant Dievo malonės apšvietimo. Nes šitie nuostabų žmonės, jie atsiliepė į šaukimą, bet ko reikia, kad tai įsitvirtintų ir tikrai gautų tą viešpaties patepimą ir kad jiems jie žinotų, kad šitoj kelionėje jie yra laiminami, reikia mūsų dabar išrinkimo, pasiuntimo. Ir aš noriu, kad jūs žvelgdami į tą valsamą biletenį jį netraktuotumėt kaip štai tau, dirbk dabar už mus, kovok už mus, padaryk dalykus, mes tau išrašom čekį, eik ir įvykdyk. Bet aš norėčiau, kad jūs žvelgtumėt į tą biletenį ir rinktumėtės kandidatą pagal tai, kuriam iš jų jūs norit padėti labiausia. Ir dėl to, jeigu dauguma mūsų susitelks apie tuos žmonės, tai mes ir nueisime ten, kur Dievas mus tikiu kviečia. Taigi jūs balsuodami duodate ne tik pavedimą ir įgaliojimą tam žmogui, bet jūs duodate įsipareigojimą tam žmogui šitame kelyje padėti. Ačiū. Nu, o dabar, ko visi susirinkom? Ateitininkų federacijos pirmininko rinkimai! Išduota biletenių 145, iš anksto balsavo 12. Balsadėžėje rasta 145 biuleteniai, iš jų sugadinti 4. Radom balsų už Frodą ir už Šventąją Dvasią, tiesa už pastarąją tik tai vienas kažkodėl. Vienas kandidatas surinko 83 balsus, kitas 70. 57 procentai prieš 48. Kviečiu abu kandidatus prie savęs. Naujasis pirmininkas Gediminas Pleškaitis, 83 balsai. Nebuvau pasiruošęs šitos kalbos, bet labai tikiu, kad tie dalykai, dėl kurių mes telkiamės, dėl kurių mes dirbame kartu, labai meldžiu, kad Šventoji Dvasia lydėtų mus, kad kiekvienas iš jūsų rastumėt savo vietą šioje organizacijoje, įsitrauktumėte. Labai tikiuosi sugražinti talentus, kurie yra atitrūkę, galbūt įskaudinti, atsitraukę. Jaučiu pareigą jų atsiprašyti, įtraukti atgal, kad mūsų organizacija toliau žydėtų, gyvuotų ir būtų vedama Šventosios Dvasios. Ačiū Jums už pasitikėjimą, laukiu petys į petį judėti kartu, vardan Lietuvos, vardan tėvynės, vardan mūsų visų. Ačiū. Viešpatie, laimink juos.
kartą ačiū prezidiumui už vadovavimą. Na, o dabar atsistojame ir uždarykime 2024 metų Ateininkų federacijos suvažiavimą himnu. Šviečia mums kryžius ant mūsų vėliavos, stokime drąsiai į kovą garbingą, dirbkim kovos.